first of all, sorry, I lost my voice. I tried to say something, but of course, I'm very happy now and proud of my players. Game was, we know what we wanted defensively again. We did good job in defense. Some moment we missed some sharing the ball in offense, but generally it's not easy, you know, to play against Jonova five times in 10 days. So I think at the end we deserved that bronze medal. We were almost dead in one moment. Through the year we had few very, very difficult situation. We find out way to how get out from that, and I'm very now happy and proud of my players. Trenerio komentaras apie rungtynes, treneris sako, kad praradau balsą ir treneris yra labai laimingas, didžiuojasi savo žaidėjais. Apie rungtynes treneris sakė, kad žinojom, ko norim gynybai, gynybą atlikom gerą darbą. Treneris įskyrė, kad nėra lengva žaisti su Jonova penktą kartą per tokį trumpą laiką. Ir treneris dar apibendrino sezoną, pasakė, kad nusipelnėm bronzos medalių. Šiais metais turėjom labai sudėtingų situacijų, bet svarbiausia, kad pavyko iš tų duobių išlipti. What this achievement mean to you as a coach? A lot. It's always, you know, I'm the guy who is very, very hard live after the defeat. So for me, it's very important to finish season with a win, for sure. Like I said, we 4 years in a row we took two medals in KMT and LKL, and I think that is we just proved that Lietkabelis is top T3 in Lithuania. Klausimas buvo apie tai, kad treneriui reiškia šitą pergalę. Treneris sakė, kad labai daug. Treneris sakė, esu žmogus, kuris labai išgyvena pralaimėjimus, todėl labai svarbu buvo užbaigti sezoną pergalingai. Treneris mano, kad komanda dar kartą rodė, kad yra top 3 Lietuvoje. Virginijus Šeškus said that he didn't expect to Lietkabelis change defensive systems. Do you agree that it was the key to the series that you've changed those defensive systems from step out to switching and yeah, for so sure on. That helped us, you know, because for that step out you must be energetically on very high level. We were not in that moment, and you know, in that moment you must think what to change, and somehow it was working. But most important thing at the end that we won that series, and we took that bronze medal. Klausimas buvo apie gynybos sistemos pokyčius, apie kuriuos kalbėjo Virginijus Šeškus spaudos konferencijoje. Treneris sakė, kad faktas, jog tai mums padėjo, gynybos sistemos veikia, bet galiausiai tiesiog svarbu, kad pavyko užbaigti seriją pergalingai ir laimėti bronzos medalius. After the win, you shared the hug with Team GM Martynas Purlys. What can you say about this person, about your bond with him? How does he help you in Panevėžys through this whole 5 years? I mean, in life, you don't have too many friends. You have people who knows you, who you know them. And but Martinas is one of my friends. So that's, I cannot describe better, you know. He's my friend for life. So it's, and friends are here to support, to, you know, like, and really after 5 years I can say that I have friend in Martinas Purlys. Klausimas buvo apie trenerio ryšį su Martynu Purliu. Treneris sakė, jog gyvenime neturi daug draugų, turi daug pažįstamų, bet Martynas yra vienas iš mano draugų. Jis tapo mano draugu visam gyvenimui per tos 5 metus Panevėžyje. Coach, can you say something about the next season? Would you like to stay here in Panevėžys? Let's celebrate. It's not time. You will know everything soon. You know, I will talk with Martynas. Everything is like, but please don't ask now nothing. It's time to celebrate. Klausimas buvo apie kitą sezoną, bet treneris sakė, kad dabar laikas švęsti ir nelaikas dar kalbėti apie tai. Coach, two games before team played bad, but you changed everything. Team was brilliant, two games, in final two games. How you managed to change everything? I mean, I don't have that magic stick, you know, so players found the motivation, they found his personal pride, you know, and somehow they stick together, and they show that in that moment, I think, and they show that we are better team than you know that moment. And I think, like, one more time,
it wasn't easy after that knockout in Panevėžys, minus 20, 29 turnovers. I was watching that game again at home. I start crying how we played. And 2 days after that, we play a great game in Jonava. Today was a good game also about energy, about team spirit, about defense. And I'm very happy about that. Klausimas buvo apie prastą formą serijos pradžioje. Treneris sakė, kad neturiu magiškos lazdelės, tiesiog žaidėjai atrado motivacijos ir svarbiausia, kad išliko kartu. Po to nukauto Panevėžyje nebuvo lengva. Tuomet buvo liūdna žiūrėti, kaip komanda žaidė, bet jiems pavyko užsikurti, įgauti motivacijos ir galiausiai uždaryti seriją pergalingai. Lietkabelis wins medals 4 years in a row. What can you say about this organization's growth? What is the ceiling for Lietkabelis? What is the... The ceiling, roof ceiling. Ah, ceiling. I mean, I think I already said after lost against Paris that people from the club, you know, I can say their names, you know, first of all, Martinez and Lucas, Laurita is here also. They are doing amazing job. And I will just repeat my words, you know, when I came here in October 2018 and now, this is not the same club. I mean, same name, but those people, those people make us that we are feeling that we are playing on high level Euro club. So we have everything. What we need in Panevėžys is a city of 90,000 people, 100 something like that. You know, but we have everything. Salary on time, great cars, great apartments, great medical stuff. I mean, I great gym. So I don't know what more. You know, like I just hope that they will have same enthusiasm and motivation to keep going like this. Treneris buvo paklaustas apie komandos sėkmės paslaptį laimint ketvirtą medalį paeiliui per 4 metus. Treneris atsakė, kad sėkmės paslaptis tiesiog yra žmonės klube, jie atlieka nuostabų darbą. Klubas labai užaugo per tuos 5 metus, kol treneris yra čia. Treneris sakė, kad Panevėžyje turim viską, ko reikia europinio lygio klubui. How will you celebrate? For sure we will celebrate. How we'll celebrate, we'll see. Klausimas buvo, kaip švesit, treneris atsakė trumpai ir aiškiai. Aišku, kad švesim, pažiūrėsim dar kaip. Aš manau, reikia pasveikinti Lietkabelį, nes tai yra tikrai nusipelno komanda didžiausių pagirų, vis dėlto Europos tauriai žaidžianti ir mums su jais buvo sunku žaisti, nes jie nuo 3 rungtynių, realiai 4-5 keitinėjo įvairias gynybos sistemas, tai nu, mums tikrai labai sunku. Kažkur pataikydavom, kažkur nepataikydavom, bet visumoje noriu tikrai ir pasveikinti ir Lietkabelį ir savo žaidėjom pasakyti ačiū. Pažinokit, man tai aš ir dabar šurpuliuką eina, mes turėjom tokį sezoną, kad wow. Treneri, antra vieta KMT, ketvirta vieta LKL. Kaip jums šis sezonas, kaip vertintumėt? Nu, ne kaip. Būtų geriau antra, trečia, bet. Arba antra. Klausykit, aš galvoju, čia yra fan. Iki kosmuso trūko labai nedaug. O čia yra fantastika. Nu, žinot, visą laiką einu prieš sezoną ir sakau, kad mano tikslas, bet su kokia komanda patekti ketvertuką. Nors šiandien, šiais metais jau pirmą kartą buvau pasakęs, kad nu kas pateks į ketvertuką, tai bus taigmenėlė. Kažkaip sakau, nepagalvojau apie tą Jonavą, kad Jonava gali tą staigę. Bet visumoje sakau, noriu vyrams savo padėkoti, pažiūrėkit, mes nuo Vilkų turėjom tokį įtemptą. Mes realiai žaidžiam 7-8 žmonės. Vilkai, emocijos, rytas, juk mes nepasidavėm rytų. Mes tikrai kovėmės, turėjom šansą, manau, bent iš pagarbos galėjo rytas vieną mums pergalę atiduoti. O čia su Lietkabeliu, aš manau, 3-2 tikrai verta pagirti savo žaidėjus, kad mes sugebėjom tokią kovą duoti. Daug iškalbėta, kad Nenadas Čianakas yra labai ištikimas savo stepauto gynybos sistemai.
Tai jūs, kaip suprantu, labai nustebino, kad jisai serijos metu taip išsižadėjo jos. Taip, realiai jie visus kokie tos keturis metus žaidžia realiai labai daug, nu, 90% susitarė viską. Mes kaip ir prieš ją tikrai buvom gerai pasiruošę, nes ir pirmas, ir antras, ir trečias rungtynės gerai žaidė. Ir tos ketvirtos rungtynės, nu mes kažkaip tikrai, buvo labai mažai laiko, ta viena diena, ir net netėjo į galvą, žinau, tie dalykai, kad tie, mes galvojom vis dėlto, jie norėjo įrodyti, kad ta sistema gerai veikia. Prigavo. Kalbant apie seriją, tai turbūt didžiausias tas nuovargis buvo faktorius, nes komanda atrodė truputį pasėdus. Nu, jūs nenorėkit, nu, tikrai, bet aš žiūrėkit, šiandien, aš sakau, kaip labai keista, šiandien per visą šitą mūsų seriją, nu, gal pirmas Edvinas, pirmas sužaidė realiai tokias, ir šiandien šitas, kiek 18 taškų pelnė, ir atsirado tas žmogus, kuris jau savo lygių sužaidė, bet dingo kiti žaidėjai, nereikia pavardėms sakyti, bet dingo kiti žaidėjai. Ir kažkaip, žinot, aš galvoju, kad tas nuovargis jaučiasi svarbiausiai per galvas. Deda, šiandien mes buvo daug momentų, kad mes laisvi nemetam, o paskui ieškom kažkokių sunkesnių. Bet klausykit, gal nereikia čia, sezonas baigėsi. Manau, geras sezonas ir Lietkabeliui, ir mum visi patenkinti. Treneri, sezono finišą gavot technišką ir po jo sarkastiškai. Kėlėt nykščius, ar tarygos vadovams, ar kameroms, kodėl, kas kaip, kaip? Gavot techninę pražangą ir tada kėlėt nykščius, mačiau sarkastiškai, ar kameroms, ar lygos vadovams, kas ten buvo, ne, kas nu, jau nepatiko? Ne, lygos, ne, aš paprasčiausiai spontaniškai sureagavau, galvojau, kad mane baudžia už didesnius nuopelnus, ne už mažyčius, kartais ir už mažyčius nubaudžia. Treneri, jau esat sakęs, kad išsaugoti bent dalį šitų žaidėjų iš šitos komandos bus beveik neįmanoma, reikia labai daug pinigų, bet apie jūs tai įmanoma išsaugot? Ką jūs galvojat apie šią vasarą, kokį sprendimą priimsit? Aš žinau, kad jūs neįsivaizduojat, aš gal tuos pirmėme visus metus, aš taip šiais metais, aš kartu su žaidėjais realiai pavargau, manau lygiai, nes nu, tikrai buvo, žinot, kartais pavargsti nuo pralaimėjimų. Eini toks nuliūdęs, o čia tu daug laimi viską, kiek emocijų per šitą, kokie 3 mėnesius, nu baisi, KMT, vilkai, jau mes žinot, kaip visi sako, nu kaip treneri, jūs čia savo laimėjot finalą, tipo jau atiduosit, ne, mes žaidim kojomis ir aš vyrams sakiau, jūs žaiskit, rodykit savo vertę ir rodykit per šitus dalykus. Koks Jonavai turėtų būti kitą sezoną siekis, kokiam Europos galbūt turinere žaisti? Aš nežinau, čia reikia vadovų, be vadovų klaus, bet aš manau, ketvirtą vietą duoda galimybę žaisti bent jau atrankoj čempionų lygos. Tai manau gal, bet žinot, reikia tą komandą surinkti. Sakau, čia gyvenimas taip susidėlioja ir šiais metais mums vienas žaidėjas nepasirašė, kitas nepasirašė ir mes tos žaidėjus tikrai paėmėm, tikrai, kaip sakant, labai pigiai ir gerai. Glynas atsirado taip iš nieko, nieks nesiūlė nieko, su Česnauskiu pašnekėjau, sakau, va, sako, yra tokia situacija. Tai sakau, tai kažkur gal, aš manau, prieš tos komandos damom būtų gerai buvęs vienas mobilus, koks 5 numeris su kokie 2 metrais 4, kuris, kai Jeffas simtų, gali neįmest taškų, bet kad imtų lentą. Treneri, jūs sakėt, sezonas tikrai kosminis jums, bet kaip manot ateityje, kaip praeis kažkiek laiko, ar sapnuosis tas antras paleistas mačas ir Gareto ten toks sąmonės? Bet žinokit, aš sakau, nu, ten emocijos buvo, bet aš kaip keista, senais laikais būčiau neužmygęs ten viską. Taip labai ramiai kažkaip grįžau, pergyvenau ten 1/2 valandą, o paskui taip ramiai, nes žinot, nu, ta žmogus mums daug davė, Jeffas, labai daug davė šiais metais. Jis kaip žmogus, jis nėjo į vilkus, buvo dvigubi pinigai. Vėliau buvo asmeniškai pasiūlyta 5 kartus, čiut nedaugiau, kad atiduotum jį. O taip iš niekų. Tai su didžiausia pagarba aš negaliu žmogo apkaltinti tuose rungtynėse. Nu, negaliu. Visus metus žmogus atiduoda tiek, o vienose rungtynėse padaro. Aš manau, būtų labai neteisinga. Ir kitas dalykas. Neaišku, kaip mes būtum 3. rungtynės sužaidę su Panevėžiu. Ir pabaigai, ar keičiat savo prognozę didžiajam finalui? Nu, ne.
Nekeičiu. Tik tiek, kad 3-2. Na ja, galvojau, kad 3-1 bus.